Sport In. Tai gal nepavyko rungtynės šiandien? Žinau, pradžiai tik kažkaip per daug gal išėjom tokie susikaustę, pirmo šalia žyvos, tai nuo to labai turėjom greičiau visko atsikratyti ir per daug žaisti metrimus, čia tokie langai kitesni, man reikėjo daug daugiau iš pakrepšio versi pažaidimą. Gynyba, sakykime, buvo tokių momentų, kur buvo klaidų, bet tai nebuvo tragiška, bet palimėm, mes neišpildėm savo derinių, jie mus išmušė iš savo žaidimo ir paskui nepataikėm derinių laisvėjų. Treneris minėjo, kad išėjot kaip nugalėtojo. Ar neužmygdėte favoritą Vytegijus? Nežinau, nemanau. Aš šokio kriterijų, bet aš galvoju, kad išėjom mes kaip tik gal daugiau. Kaip tik mums reikėjo juostis daugiau pasitikėjimo gal. Nu, sunku čia pasakyti. Sakau, tas jau dalys. Ir tas mums nepadėjo.